Sveiki, visi Linelis Raid kanalo žiūrovai. Šiandien su mumis apdainuotas, apkalbėtas daugelio svajonių motociklas Yamaha R1. Visi žinom Yamaha R1 ir visi žinom, koks yra Linas turėdamas motociklą. Taigi, Yamahos istorija su šiuo modeliu prasidėjo 98 metais. Jeigu žiūrėti šiek tiek prieš istoriją, tai viskas prasidėjo dar 88 metais, kai buvo pristatytas Yamaha FZR modelis. Tai jisai turėjo Genesis variklį, 4 cilindrai, 20 vožtuvų, 3 įsiurbimo, 2 išmetimo ir visa tai buvo pakabinta ant Delta Box rėmo, kuris buvo irgi išdirbtas visiškai nuo pat pradžių. Tai Delta Box rėmas, tai šiaip šitie varikliai, jie šiek tiek išlenda iš už rėmo ir iš principo jie yra po rėmo. Kai mūsų didžioji dalis visi motociklai, iš principo jie yra sukurti taip, kad rėmas apgaubė motociklo variklį. Tai iki 2002 metų ėjo su karbiratoriais, nuo 2003 metų prasidėjo jau įpurškimo era. Tai jie nebe tokie, sakykime, laukiniai tie motociklai, bet iš principo tai motociklas yra visiškai neadekvatus ir tikrai važiuoja jisai neadekvačiai, čia net nėra taip, kad gerai ar blogai, jisai važiuoja tiesiog neadekvačiai. Kas liečia dizainą, tai kiekviena savo, mano nuomonė, man šitas motociklas yra negražus. Aš esu labai didelis Yamahos fanas, aš labai mėgstu Yamahą, aš tiesiog visada stengiuosi arba gerai, arba nieko apie šitos motociklus, bet šitas motociklas man asmeniškai yra negražus. Nežinau, kodėl, išmetimai taip, išmetimai galas, visa kita, man čia yra nežinau, man čia yra kažkaip ne taip. Ir nepaisant išdažymo, tai man vis tiek šitas motociklas, jisai kažko jam, kažkas čia jame ne taip, ne pagal mano, sakykime, skonį. Bet kaip sakoma, skonis draugų neturi, tai turim tokį motociklą. Taigi turėjo motociklas nemažai problemų ir vis dar turi su greičių dėžė ir su sankaba. Tai manau daugelis iš jūsų jau kas važinėjo ar ten ieškojo ar domėjosi, tai žino apie antro bėgio problemas, žino apie barškančią sankabą ir pirmas klausimas, kai kažkam pasakė, kad nusipirkau R1, tai būna tai barška sankaba labai stipriai. Tai va. Čia ne mano motociklas, motociklą man davė mano bičiuliai iš Motoin ir čia sankaba irgi barška ir jinai girdisi, kad jinai barška. Bet, kaip sakoma, parodykit man ir pirmą, kur jinai nebarška. 129 kW. Tikrai yra labai galingas motociklas. Reikia atkreipdėmės, kad čia yra senukas motociklas, 2007 metų. Jisai neturi jokių traction kontrolų, jokių ABS-ų, jokių sakykime, sistemų. Važiuojant su šitą motociklu, esi tu ir motociklas. Vadinasi, tikrai yra būtina būti atsargiam ir su visais motociklais būtina būti atsargiam, bet šitas motociklas tavo klaidų neatleis. Jeigu tu, sakykime, stabdysi ir jisai paslys, tai jisai paslys. Ir jokie traction, jokie cornering ABS, jokie niekas tavęs šitoje vietoje neišgelbės. Vadinasi, čia reikia turėti, sakykime, patirties ir žinot, ką tu darai. Motociklas tikrai nėra pirmas motociklas, ir tikrai nėra antras motociklas, ir su šito motociklu pažintis turi būti labai, labai, labai atsargi, labai rami, ir reikia svarbiausia savę saugo. Taigi, turim Brembo stabdžius. Stabdžiai iš tikrųjų pakankamai įspūdingi ant šito motociklo, ir Brembo mes visi žinom, kas tai yra. Kas dar? Nežinau, sakau, jūs daug čia mane apipilsit, sakysit, kaip tai negražus, taigi labai gražus motociklas. Gerai, man jisai negražus, man netinka, kažkas šinai. Išdažymas šitas gal visai ir nieko, bet spalvos gal visai ir gerai žiūris. Bet pačios formos kažkas man su juo visgi ne iki galo. Taigi, kaip visada, mažiau kalbų, daugiau darbų. Sėdu ant motociklo, važiuoju ir tada pakalbėsim jau, ką aš matau ir kaip aš jį jaučiu, kai aš vairuoju. Taigi, šokam ir lekiam.
Taigi, jau sėdime ant motociklo, nieko čia ypatingo. Kill switch'as, užvedimas, avarinės, posūkiai, signalas. Nu, viskas yra labai, labai, labai primityviai, labai paprastai. Yra labai aiškus prietaisų skedelis, greitis, laikas, rida, variklio temperatūra, shift indicatorius ir viskas, daugiau čia nieko nėra. Taip pat yra demferis, va čia naivat yra viduje matosi. Ir čia yra praktiškai viskas, nieko nereikia, viskas labai patogiai, viskas labai aiškiai. Pati sėdėsina iš pirmo žvilgsnio irgi atrodo neblogai. Faktas, kad neilgam važiavimui, bet tikrai atrodo neblogai. Kągi, lekiam ir pasižiūrėsim, ką mes čia turim. Nu, kaip ir sakiau, barškutis. Taigi turim beveik 14 tūkstančių apsukų. O tai reiškia, kad motociklas iki 4 nevažiuoja. Nuo 4 viškį pradeda važiuot. O nuo 8 jau jisai labai smagiai važiuoja. Blemba, tokį motociklą gavau ir dabar lyt pradėjo. Nu, tokia graži diena buvo. Ir nėra iš kur lyt, vienas debesėlis. Tai va, tai, nu, sėdėsina man labai patinka, o kadangi aš sportbaikų mėgėjęs, tai tikrai jaučiuosi ant jo labai patogiai, sakyčiau netgi. Tikrai netai patogiai jaučiuosi ant naujausio ar pirmo. Tai pliusas ir privalumas šitam. Nežinau, kojas pakankamai stipriai sulenktas, bet man smagu, man patogu. Kas liečia patį motociklo performance, tai kaip jau pradėjau šnekėti, tai jisai va iki 4000 jisai nevažiuoja. Nuo 4000 jisai kažką pradeda daryti ir po to nuo 8000 jisai jau pradeda suktis labai nevaikiškai. Šiaip Yamaha, nu, jie yra tikrai stipriai padirbėję ir čia vat, jeigu kalbėt labiau apie tą istoriją, tai 88 metais jie pristatė variklį, pristatė motociklo FZR, tada praėjo šiek tiek laiko, ne taip jau ir ilgai, 4 metai, tada Honda pristatė Fireblade, paturėjo švelniai tariant Yamaha. Ir tada Yamaha 98 metais sukūrė R1. Tada 2099 Suzuki's pristatė GSX-R K1 ir irgi paturėjo Yamaha. Ir va tas pastovus karas dėl geriausios pozicijos, jinai tęsiasi ir iki šių dienų kiekvienas gamintas nori, kad jo produktas, jo flagmanas būtų geriausias. Tai nežinau, taip ir gaunasi ir kiekvienas, visi turim savo kažkokius tai favoritus ir kas kam labiau patinka ir man Yamaha patinka, bet ir pirmas man nepatinka. Šitie senesni aš turiu omeny. Tai jeigu reiktų kalbėti apie 2000, sakykim, 7 metus ir kažkas panašaus, tai aš tada galbūt būčiau linkęs kalbėti apie kažkokį tai gikseriuką arba tą patį CBR. Taigi, grįžtam prie R1. Aišku, dabar lietus, čia nes šlapia danga, tai
nelabai čia paaišsi dirbinėsi, bet kaip ir sakiau, stabdžiai tikrai įspūdingi, valdymas jo irgi labai labai įspūdingas, tai pats motociklas, neskaitant jo išvaizdos, yra tikrai top ir tikrai tas jaučiasi, kad japonai savo darbą dirbo sąžiningai ir nečytino. Dėl motociklų rydų, tai mes, kaip jau aš kažkada minėjau, esame įpratę pirkti 15-20 metų senumo motociklus su 20-30 tūkstančių ryda, kas yra iš principo utopija. Nes motociklų galima atrasti su tokia ryda, bet jų yra labai labai mažas kiekis ir didelė ryda iš tikrųjų, tai čia yra visiškai nieko blogo. Tu prasme, viskas priklauso nuo to, kaip motociklas yra prižiūrėtas, nuo to, kaip motociklas yra aptarnautas ir, sakykime, ten 50-60 tūkstančių ryda, tai yra tikrai nieko blogo, absoliučiai. Čia yra blogai tik tiem, kas mažai supranta ir mažai susigaudo. Taip, aš sutinku, tas motociklas turi būti patikrintas šiek tiek atidžiau, prieš perkant, prieš įsigijant, bet tikrai esu matęs motociklų su 15 tūkstančių ryda, kurie yra visiškai lavonai, visiškai užmušti ir jau iš jų nieko nebelikę. Tai šito atveju reikia tik tai žiūrėti ką pirki, o ne sakyti iš karto, kad va čia tokia ryda, tai čia iš karto labai blogai. Ne, ryda yra toks dalykas, kad jeigu prižiūri, viskas veiks. Jeigu neprižiūri, tai ir 10-15 tūkstančių gali būti tragedija. Jeigu motociklą nusipirko, ten išvažiuodavo kars nuo karto pasivažinėti ir jį pastatydavo į garažą ir jis tenai, sakykime, per metus 8-9 mėnesius stovėjo garažę, tai iš tokio motociklo nieko gero nelauk. Ypač jeigu dar ir aptarnavimai nebuvo atitinkamai daromi, nes stovintis motociklas komponentai irgi praranda savo savybės ir nu ir tiesiog yra, tokia yra realybė, taip kad iš bubutės garažo mosas nėra gerai. Geriau jau kažkas važiavo su ar lenktyniavo ar dar kažką keitė ten tepalus kas 1000-1500 kilometrų ir toks motociklas bus tikrai, tikrai gyvesnis negu tos bubutės ten iš Vokietijos glūdumos. Nu ką, aš jau sakau, gaila, kad lyja, čia taip išpolė, turėjo būti geras oras, o gavos kaip visada, bet šiaip rekomenduoju, atsiradus galimybę prasivažiuoti, tai yra kitoks motociklas, tai yra tikrai laukinis motociklas, dėl dizaino, kaip jau kelis kartus buvo sakyta, skonio reikalas, bet šiaip motas yra įspūdingas, ne šiaip jis yra apdainuotas, ne šiaip jis yra išsvajotas ir ne šiaip žmonės yra pamišę dėl būtent Yamaha R1. Kaip jau minėjau, motociklą man davė MotoIn, tai lankausi Latvijoje pas juos ir gavau progą išsitestuoti šitą motociklą, kaip tik yra parduotuviai. Tai pats motociklas šiaip tvarkingas, viskas su juo yra gerai, gražus. Turiu meni, kad nenubraukytas, nenutrankytas, o ryda nu šiek tiek didesnė, bet vėlgi, ką tik apie tai išnekėjau, tai nėra tokia jau tragedija. Vėliau, kai užsiimsiu parduotuvių filmavimų, tai būtinai atvyksiu vėl pas juos, pasifilmuosim, parodysim, kaip atrodo tos motociklų parduotuvės ir kodėl verta ar neverta pirkti motociklą iš kažkokio, tai sakykime, dealerio. Taip, taip jos galima turbūt būtų įvardinti. Nu taip, norėtas atviškis su juo rimčiau prasivažiuot, bet orelis iš tikrųjų pakišo šiandien koją stipriai. O taip planavau, o taip buvau sudėliojęs savo maršrutą ant vieno rato ir nieko nesigavo.
Taigi, turiu dar vieną tokią fainą dalyką, tai vienas žiūrovas pasižiūrėjęs mano video ir pamatęs, kad aš mėgstu superbaikus, man tiesiog parašė ir sako, žiūrėk, turiu tokį ir tokį motociklą, nenoriu sakyti kokį, po to parodysiu, kaip padarysiu jį apžvalgą, ir sako, tiesiog gal nori padaryti apžvalgą su mano motociklu, jis supranta, kad motociklas yra retesnis, jisai labai gerai žino, kokį modelį jisai turi. Ir aš sakau, kodėlgi ne, būtų žiauri faina, tai vat dar laukia vienas toksai įdomesnis video, tai su jo motociklu. Iš tikrųjų labai smagu, kad va taip žmogus parašo ir sako, žiūrėk, turiu motociklą, gal nori padaryti apžvalgą. Tai jeigu turit kažkokį tai įdomesnį, nebūtinai sportbaiką, tai gali būti ir čioperis, gali būti koks nors, nežinau, tenai turistinis motociklas ar koks nors senas, bet įdomesnis modeliukas. Tai galit visada man parašyti ir aš tikrai su mielu noru padarysiu apžvalgas motociklų. Man reikia apžvalgom ir noriu užpildyti turinį taip, kad būtų ir žiema, ką žiūrėti, tai visada prašom. Taigi, ačiū, kad žiūrit, ačiū, kad stebit, ačiū, kad komentuojat. Šiandien su mumis buvo Jana, ir vienas, ir linkiu jums gražios dienos ir iki pasimatymo kitose video. Šitas motociklas tikrai yra vienas iš tokių, sakykim, įdomesnių.